Sveiki, tai tikriausiai pirmiausia su naujais metais, su praėjusiam šventėm. Vėlgi dingau su tais vlogais, tačiau kas sekė Instagram'e ar Facebook'e, ten tikrai stengiausi būti aktyvi pastaruoju metu. Pradėsiu nuo to, kad kopiau į kalną ir pasibaigė mano tas filmavimas tuo, kad buvo toliau uždarytas ir labai labai pavojingas kelias, kai dar buvo daug sniego. Esu čia. Oi. 1519 metrų aukščio. Kaip gražu čia visur. O tenai lentelės einam iki jų. Iki mano tikslo dar 3 valandas, bet va, nebegalima, niekas toliau neėjo. Čia gilu, bet čia labai pavojingas maršrutas, čia juoda trasa ir raudona, va ten matosi lentelė, kad uždrausta. Reiškia, per šitą kelią aš ten nenueisiu jau niekur. Čia yra mano paskutinė statelė. Gaila šiek tiek, gaila. Nu, sakau, su žema sudėtingiau šiek tiek. Nu, neblogai. 1519. Gaila, nes tenai 2000 būtų buvę. Dar 3 valandas ir 2000. Gerai, bet... Filmavimas buvo nesigavęs. Turėjau nakvoti trobeliai. Irgi jau iki ten su visais daiktais, iki 800 metrų sukilimo. Sveiki visi. Tai šiandien bus nakvynė apleistoj trobeliai. Miško gaudumoj 880 metrų sukilime. Išeinu dabar iš savo miestelio, kur gyvenu. Kažkas buvo tenai ir nenakvojau už toj trobeliai. Tikrai čia ėjo šiandien. Tikrai. Ką daryti? Bandyti eiti vidu. Nu, žinokit, esu garantuota, kad ten kažkas dabar vidu yra. Nes prie pat veda pėtsakai. Taip pat mačiau ir šuns pėtsakus. Ir taip pat mačiau šviesas jau iš toliau. Ir kaip priejau prie pat trobelės. Bet netidarinėjau durų, aišku. Bet buvau baisiai arti. Kažką girdėjau tikrai. Ir aš manau, kad ten kažkas yra. Tai, tai bent jau manau... Matot, per daug daiktų su savim turiu. Nerizikuoju šį kartą. Pabandžiau ateit tokiai. Reiškia, čia kažkas lankosi. Neaišku, kas. Kai sniego buvo daug, nieko, jokių pėtsakų. Patirpę, viskas. Bet aš tikrai dar tenai pernakausiu. Vėliau jau patikrinti sekantį kartą, bet jau be daiktų. Ir vėl į tą tamsą. Visiškai tuščia. Bet keista baisiai. Čia lenta. Praeitą kartą to nebuvo. Čia jai nakvot, tai ant šito suoliuko, manau. Paliekam atidaryta, nes buvo atidaryta. Irgi šiek tiek filmavau, tai nieko nebuvo, bet buvau be daiktų, tai tiesiog tokį prasitestuoti, tai kas tenai maždaug galėjo būti, nes šiaip ten ta trabelė yra apleista ir kažkaip irgi nepavykęs filmavimas galiausiai gavos. Tada buvo kalėdos, šventės ir tada atėjo naujai metai ir pas mane atvažiavo draugai iš Lietuvos, tad praktiškai visas tas planavimas buvo jau skirtas būtent tai savaitei, su jais kažką nuveikti ir panašiai, ko aš irgi nefilmavau, tiesiog galbūt kars nuo karto įkeldavau socialinius tinklus.
ką veikdavom ir kur būdavom. Ir tada atėjo nauji metai, vėlgi šiek tiek slidinėjau ir tada ruošiaus Lietuvai, kadangi ką tik grįžau iš Lietuvos vakar vakare. Lietuvoj susitvarkiau mašiną, tai reikėjo pasikeisti padangas stiklą, taip pat nusipirkau naujojo transporto priemonę, apie kurią pristatysiu sekančiam video ir pakomentuosiu absoliučiai viską, kas laukia, kokie šių metų tikslai, kokios kelionės ir panašiai. Dabar esu su dviračiu, kadangi pas mus jau yra ištirpęs sniegas. Keitėm tikrai stipinus, galinę žvaigždę, vairo juostas, patobulinom dinamą, guolius vairo, stipinus. Tai buvo tokių tikrai nemažai darbelių ir su tuo dviračiu. Stabdžių, diskus ir šarvus, tai praktiškai iš techninės tos komplektacijos beveik viskas naujo, ko nereikėjo naujinti, tą palikom seno. Tai dviratis važiuoja gerai, va kaip tik dabar testuoju. Tai ir taip pat buvau šiek tiek išskridus į Briuselį, kadangi lapkričio mėnesį mane pasikvietė ES komisija, komisijos atstovybė Lietuvoje ir tokį pažintinį vizitą į Belgiją, į Briuselį, sostinę Belgijos, susipažinsiu ES institucijom, Europos komisija, parlamento, tarybos, visų pastatų ir visokiais įdomiais kambariais susipažinau su nemažai. Taip pat žmonių, turėjom labai įdomių diskusijų. Buvo sausio 23-26 dienomis tokia kelionė ir va ką tik grįžau. Tai grįšiu vėl prie vlogų, vėl baudingus, bet tiesiog su laiku tikrai yra sudėtinga viską spėti, tai kiek spėjau tikrai visada padarau ir dabar bandysiu sugrįžti ir bandysiu gyvendintas visas idėjas, kadangi taip pat viso šių metų kelionės, kurios laukia, įskaitant ir Hydrą, kadangi nusipirkau biletą, čia buvo man savo asmeninė kalėdų dovana, Hydra Epic dalyvausiu šiemet, tai visas pasirašymas tiek su dviračiu, tiek su nauja transporto priemonė, tiek su naujais maršrutais, visom įrangom, technikos šiokiais tokiais minimaliais atnaujinimais, viskas tikrai užtrunka ir kartais sunku tiesiog to laiko surasti dienėje veikloje, bet pasistengsiu daryti ir kelti vlogus vėl dažniau. Kelionėse taip jie bus kasdien, bet šiai dienai tiesiog viską darau kaip lemia galimybės. Tai va, tai toksai žaginis video tikriausiai šių metų pradžiai. Labai ačiū, kad sekat, labai ačiū, kad paremėt, labai ačiū, kad žiūrit ir susitiksim kitam vloge.